Sveiki, gerbiamieji ir gerbiamosios bitlakiaus remonto, ar kaip čia pavadinti, žiūrovėliai. Jūs keletas norėjote, kad būtent parodyčiau šito Arnio, kurį radau praeitame turgoje, ardymą, valymą ir galbūt net veikimą, jeigu jisai dar čia veiks. Na, o kol jis veiks, tai man reikia pašalinti visą šitą baterijų damage'ą, nu, išbėgusių baterijų žalą čia. Nu ir tam reikės išardyti visą šitą žaislą ir žiūrėti, kas jo viduje. Tad dabar griebiu atsuktuvą ir imsiu atsukinėti šitą daugybę varžtų. Ne. Pradėkime nuo čia. Ai, ai, oi! Atsukau 9 varžtus, bet tai dar ne viskas, nes jo pėduose dar yra 4 smulkesni varžteliai. Tad griebiu smulkesnį atsuktuvėlį ir... O, buvo tikšt. Niekas nėra dar lindęs čia. O, insight. Kaip matome, varžtai parudyja. Tad šitas žaislas yra matęs pelkės, drėgmės ar dar kažko. Kas žino, kas dedasi jo viduje. Va dabar varžtai sukti ir tuoj pažiūrėsim, kas ten. Nu, žinokit, nebūtų Arnis... Arniu, jeigu nebūtų taip sunku jį dar čia išardyti, nepasiduoda velnys. Bet, pabiškį, išjudinu, po truputėlį, kad kažko tai nesulaužyt. O, tu velniai greitų. Reik biškį kortelę panaudot. O, čia kažko kojos dar. Ar čia tie padai laiko kažkaip? Ar čia ką? Nu, čia įdomiai. Bet viršus jau, jau, po truputėlį atsidarinėja ir galima matyti šiek tiek vidaus. Aha, įdomu. Aha, po jo padais, va kaip, reikia įlysti. Smulko atsuktuvėlį ir iškelt va šitą visą batų padą nuimti. O. Bet atrodo, aš tuos padus čia bereikalo nusukau, nes jie čia nieko nelaiko. Čia vis tiek visas batas yra išlydytas iš vieno. Jokio sujungimo čia nėra. Arniaus ties kelnėm baigėsi jo korpusas, tai čia turi atšokti tas plastikas. Pala, dar kreditinė kortelė. Bandau... Vat kažko čia prie kojų ir neatsijungė. Arniaus sistema. Neišsirdo jis vat būtent šioje vietoje. Aha. Čia jeigu dar matosi kameroje, ten yra kažkoks metalinis strypas įklijuotas tarp šitos pusės ir šitos pusės. Negana, kad čia dar buvo ir varžtas. Bet dar ir kažkoks metalinis strypelis. Laiko sujungtas šitas 2 detalės ir taip abiejose kojose. Bandau čia užkišti atsuktuvėlį, kad nepažeisti šitų abiejų pusių. Tai ten viduje. Ir nuimti nuo šito... Va! Štai koks tas metalinis strypas. Niekas nesulūžo šioje pusėje. Na, reikia bandyti toje pusėje, bet šita pusė... Gerokai stipriau čia laikosi ir bijau pažeisti plastiką, bet ką, kitaip aš čia neįlysiu. Ten matyt stipriau tie klijai laikosi. Nu, dar šiek tiek su kreditinė bandysiu, bet labai čia gerai prikibę. Ir šitas strypas nepasiduoda, o tiksliau tie klijai, kur jį laiko, nepasiduoda taip lengvai kaip anoje pusėje. Bet, man rodos, po truputėlį... Va, traška. Bet tarpas, žinokit, nepasiduoda vis dėlto. Aš galvoju, ar čia nereikėtų man įsijungti šiek tiek feną, pašildyti šitą vietą, kad įkais plastikas ir atsileis klijai. Štai mano karšto oro po tą stotelę. Nu jos nuimu angalį, koncentruojantį karštą orą ir dabar čia turiu kaip ir feną. Dabar jungiu ir bandysiu tiesiog atsargiai pašildyti šitą vietą.
būtent galą čia reikia šildyti, nes iš šios pusės tirpelis išėmė būtent iš čia. Nu, šildau. Čia jau gan įkaitas plastikas, bet ne taip, kad lydytųsi. Ir jaučiu, kad klijai pasileidžia. Opa, labai gražiai atsijungia korpusas. Nu ir dabar jau galime matyti, kiek toli yra pažengusi korozija. Štai netgi visas kontaktas nužalėvęs. Na, žinoma, iš šito jau kontakto nieko gero, teks jį keisti. Čia irgi šitą irgi pakeisiu, viską pakeisiu ir reikės išplauti visą šitą prilerlyjusį baterijų skyrių. Netgi va čia matote, kiek yra nubėgusi korozija. Ajajaj, šitas nieko gero čia nerodo. Matote, eina tenais toliau korozija. Ir kur dar jinai čia nueina? Ojojoj, iš paties garsiakalbio štai kur čia dar nueina. Bet tikiuosi, labai tikiuosi, kad būtent pati svarbiausia šita schema nėra pažeista ir viskas čia veiks puikiai, kai pakeisiu kontaktus. Tai dabar atlituosiu laidus, viską tenais išvalysiu baterijų skyriuje, visą šitą korpusėlį išvalysiu nuo korozijos nubėgusios rūgšties baterijų ir žiūrėsim, kas bus toliau. Kadangi reikia plauti visą korpusą, o tai daryti geriausia yra, kai korpuse nelieka elektrinių dalių, tad paimsiu, tiesiog viską čia išardysiu, išimsiu visus garsiakalbius, schemas ir tada Arnoldas priims karštą vonę. Štai visi varžteliai atsukti, išsiėmė garsiakalbis, gana sunkus jisai čia, turėtų gan neblogai duoti garsą, jeigu jis dar veikiantis. Štai galvai, kurią nueina laidai ir tenais bus, kaip ir spėjau, LED indikatoriai, degs raudonai akys. Na, o čia, štai čia pati šito terminatoriaus širdis. Matote, juodas taškas, kaip kentai zilitone. Ir kasgi čia dar bene data? Ne. Čia tikrai ne data. Čia kažkoks kaip serijinis numeris. Ar kažkas panašaus. Na, žaislas yra originalus. Tad nieko nustabaus, kad čia yra ir serijiniai numeriai. Tai dabar va čia mygtukai visi matot. Irgi išvalysiu šitą vietą. Nu ir nu kažkur jau čia nubimbalėjo laidas. Čia ko gero minusinis laidas. Jis buvo pažeistas rūgšties ir tiesiog jau čia man atidarius iš karto nutrūko. Na, nieko, viską sulituosiu, bet dabar dar atlituosiu čia nuo baterijų skyriaus laidus. Nu, šitos vietos laidelis tiesiog vos tik palietus nusėmė, nereikėjo net lituoti. Čia minusinis laidas, na, pliusinis laidas netaip pažeistas korozijos, tai dabar su lituokliu jį teks iš čia pašalinti. Va. Nu ir nuo čia, ko gero, reikėtų nuimti šitą lydmetalį, nes jis man trukdys tiesiog išimti šitą visą kontaktą, pakeisti kitu. Taip. Jo. Lydmetalis pašalintas. Galiu jungti šalin lituoklį. Ir dabar atlenksiu kontaktus šitaip. Čia dar gan stiprus kontaktas, tas metaliukas likęs. Labai gerai dar jis čia įsilaikęs. Tik šitas va visas yra nužaliavęs, korozijos nuėstas. Bet ir šitas dar čia turi metalo spalvos. Štai kiek nusilupo to žalėsio. Ve. Reikia atsidaryti savo šiukšliadėžę ir viską čia sukratyt. Ir žinoma, dabar jau svarbiausia procedūra, tai išimti šitas išbėgusias baterijas. Čia jų net bus 4 ar 3. Jesus Christ. 3.
3 baterijos. Čia dar koks serijinis numeris. Dėje plaunant jisai ištiš ir jo čia neliks. Bet baterijos buvusios geros, duraseliai sudėti. Ir štai vis tiek jie kaip žiauriai čia išbėgo ir išsitaškė. Uff. Ue. Va, kiek tos korozijos ten miltelių susidarė. Jėg. Ir iš kur aš gausiu tokius kontaktus? Gal reik pabandyti juos čia kaip nors išvalyti? Čia jau situacija nekokia. Žinau, kad reikia palaikyti. Dabar nepamenu, kokioje ar tai vynogių, ar kažkieno tai sultise. Ir ta korozija gana nesunkiai pasišalina per keletą valandų. Tačiau aš tokio daikto čia neturiu namuose ir tikrai dabar nelakstysiu kažkur ieškodamas. Tai aš padarysiu tiesiog savo metodu. Ko gero, imsiu šitas skardelės šalin. Valysiu, šveisiu, jeigu dar kas bus gero, paliksiu. Na, jeigu jau bus labai čia kas supuvę, tada reiks keisti. Nu, bet spiruklė dar atrodo gera. Nu, nėra čia taip jau viskas supuvę. Nu, gal dar pavyks čia viską nušveisti. Išplovus ir atgal sudėjus, gal viskas čia bus okei. Nu, ką, vis tris kontaktus pavyko išimti. Gana nesunkiai. Nu, bet va tas ketvirtas. Tas ketvirtas niekaip iš čia nejuda ir aš netgi jį traukdamas sulaužiau atsuktuvo kotą. Nu tikrai, o jis išimamas ir va štai taip, užkiši va taip ir jis turi iššokti laukant, tiesiog va šitaip. Čia ta yra skilutė, kad užkabinti ir jis turi va taip iššokti. Nu žinokit, niekaip. Niekaip, jisai čia nelenda lauk. Aš jau jį ir šitaip bandau šiek tiek įlenkti čia va per vidurį išjudinti. Nu, žinokit, vis tiek jis neiššoka lauk, nors tu ką. Nu, bet ką padarysi, kai jau išlenkiau, tai išlenkiau ir tiesiog va, drastišku metodu išėmiau jį laukan. Štai taip atrodo šitas kontaktas. Nu, aš jį dabar atlenksiu ir jis turėtų būti vėl tvarkoje. Štai, vėl galėsiu įdėti ir jis išplautas. Ir nušveistas atsiguls vėl į vietą. Atėjo laikas Arniui priimti karštą vonę. Na ir žinoma, šitas baterijų skyrius. Na ir tuo pačiu dar rankytės. Viskam muiliuko, dantų šepetuko ir trinimas. Aišku, pirmiausiai, svarbiausia man išskalbti šitą baterijų skyrių, kuriame ten tiek daug korozijos buvo. Na ir tikiuosi, vis šitas muilas padarys gerą darbą ir korozijos pėdsakų neliks. Nu, žinoma, ir patį korpusą ir užpakalį reikia Arniui nuplauti. Žinoma, labai svarbu yra ta vieta, kur visur čia buvo ištekėjusi ta baterijų rūgštis ir kad ji toliau negaruotų surinkus, sutvarkius šitą žaislą. Visą tai reikia kruopščiai pašalinti, kad neliktų jokių tos rūgšties pėdsakų, nes ji toliau čia garuos ir gadins visokius kontaktus. Štai taip. Išplautas detalės. Nusausinu rankšluščiu. Štai ir madingai mėgstinuką, kurį sakė Aurimas, visai netitinka spalvos iš originalo. Na tai, bet nieko tokio. Juk čia, kaip sakant, vaikučiams darytas žaislas, tai šiek tiek tokių gražesnių spalvų paįvairinimas tikrai nieko blogo nepridėjo. Svarbiausia, juk vis tiek čia yra Arnis. Korpusas jau džiūvi ant mano kondicionieriaus pučiamo vėjelio. Na, o čia išėmiau tuos kontaktus, kaip matėte, juos nugrandžiau nuo to žalio puvėsio.
Deja, ketvirto kontakto išgelbėti nepavyks, nes jis antiek buvo jau suakyjęs, kad vos tik palietus jį bandyti valyti, nutrūko jo kontaktas ir šitą dalyką man reikės sukonstruoti pačiam. Na, o tie, kur dar sveiki, jie irgi neria į vonelę pasimaudyti. Nu ir kai kurie kontaktai, čia dabar turiu vieną iš jų, atsišveitė gan neblogai. Štai, spindi ir atrodo visai neblogai. Šiek tiek korozijos kraštuose likę, bet dabar jinai bus kokia deaktyvuota jau ir nebeturėtų kelti reakcijų tolimesnių. Tad su šituo esu patenkintas, o tą sulūžusią kontaktą teks kažkaip tai improvizuoti. Trečioji plokštelė irgi dar nebloga, nors šitoje dalyje jau nusilupo nikelinė apsauga. Ir jeigu nikelio nebėra, tai ši vieta yra ypač atvira korozijai. Vos tik kokia baterija šiek tiek paleistų savo drėgmę, rūkštį ir jinai jau imtų čia smarkiai rudėti šitą visą vietą. Na, bet tiek to, šitas kontaktas dar bus galima naudoti, nes jau bent jau aš savo daiktuose, kuriuose yra baterijos, niekada jų nelaikau baterijų, kol daikto netestuoju, nenaudoju ar kažką, baterijos visada yra išimtos ir manau, kad išvengsiu tolimesnės korozijos čia. Ok, atėjo metas prieiti prie elektrinės dalies. Štai visa ta dalis, garsiakalbis, LED akys, nu ir pats vat kontroleris su visais mygtukų kontaktais ir kitais elektriniais elementais. Šita plasmasė kažkaip čia kivuliuoja, ant kažko priklijuota. Aha, ant dviejų guminių padukų. Kaip be būtų gaila, ir čia yra korozijos pėdsakų. Štai matote šitą susiformavusį kristalą. Taip, čia jau yra korozija, kuri iš metalo daro štai tokius dyvus. Ir čia man reikia jau va nukrapštinėti visas tas korozijos dalis. Svarbu, kad ta keliai nėra pažeisti, patys kontaktai nėra pažeisti, tai čia dar viskas ok. Ir būtent iš čia yra nutrūkęs minusinis laidas. Jeigu aš gerai įžiūriu, jisai yra va čia. Šitoje vietoje va nutrūkęs. Tad jeigu jau tiek čia dėjo korozijos, tai reikia kruopščiai išvalyti ir šitą vietą, nes čia dar ir tranzistoriaus kojelės ir visos kitų elementų kojelės. Na, o valysiu aš juos tiesiog spiritinę dezinfekcinę priemonę. Atsidarau tiesiog ant kito šepetėlio, ant sauso, kuriame nebuvo vandens. Bet žinau, galima ir su vandeniu visą tai valyti. Tik reikia po to labai gerai išdžiovinti. Na, o su spiritu nėra tokios rizikos. Ir štai puikiausiai viską išvalysiu su dezinfekciniu. Viena pusė, nu ir žinoma, visus šitos elementus čia nuplausiu, kad jie toliau nerūdytų. Nu, žinoma, dar ilgai čia trinsiu, jau ir taip 2 valandos sėdžiu prie šito terminatoriaus. Nu štai, schema išplauta, išvalyta, nusausinta. Dabar atrodo viskas tvarkoje. Nu ir žinoma, kam įdomu pamatyti, koks čia slypi garsiakalbis, a? Man tai tikrai įdomu, nes tokio didelio žaisluose retai te sutiksi. Nebent iš 93 metų. Uola! Tik pažvelkite. Čia netgi 8 ohmų 5 vatų garsiakalbis įdėtas. Wow. Čia turės skambėti tikrai gan neblogai, spėju. Nu, laiko eigoje. Tai ir pamatysime. Ne. Dabar imsiuosi prilituoti maitinimo laidą schemoje. Žinoma, to paties laido jau nebnaudosiu, nes nežinia, kiek giliai čia yra įsėdusi korozija, ta rūkštis baterijų. Tikrai dėl laidelio nieko tokio. Štai čia turiu kuškį tokį
iš PC visokiausių laidų. Ir štai viename jų yra juodas laidas, kaip tik, ir aš jį išsivyniosiu ir prisilituosiu tokį ilgesnį, kad man tikrai netrūktų paskiau ten vietos arni uždarinėjant. Štai taip. Puikiausias laidas. Lituoklis jau užkaito ir dabar pašalinsiu šitą minusinio laido likutį iš čia. Tai štai šitas kontaktas. Apverčiu plokštę ir matau, kad jis čia. Per daug užkaitinti nenorėčiau, kad nepažeisti šito juodo taško neperkaitinti. Šalin. Nepasiduoda rupužiokas. Nieko dar neužkaito čia niekas. Štai jisai. Štai, lenda lauk. Nu, lydmetalis kitiems kontaktams pasitarnavo. Tai dabar čia filituosiu tiesiog šitą laidelį. Pala. Aha, jis dar čia neišlindęs. Tu jau mes iš jį čia išprašysim laukan. Lūžta dantų kraštukai. Net laiko spaudimo. Jau šita visa vieta jau kliba, bereikia tik pinceto. Ir turėtų va pasišalinti visa šitas blogis iš čia. Išjukšlinę jį. Dabar laidelį šiek tiek suvilgau litavimo pastoje ir perkišu čionainas. Va. Dabar gražiai šitos pusės prilituoti. Nu, visai neblogas taškas subėgo. Kągi, tęsim kitus darbus. Na, štai, atėjo laikas gražinti kontaktus į jų vietas. Tai dabar šiek tiek į tuos visus tarpelius įpurkšiu dar VD, kad lengviau slystų blekutė. Na, čia nebūtina, žinoma, bet ir tai ateityje pravers, nes galbūt VD šiek tiek suteps. Šitas vietas sudarys tokią apsauginę plėvelę nuo to, jeigu korozijos įvyktų ir neprikiptų metaliniai kontaktai prie sienelių ir nebūtų jos sunku išlupt keičiant. Tai štai, truputėlis čia, viskas pakaks. Dabar sudedu kontaktus. Na ir pirmiausiai įstatysiu šitą kontakčiuką. Iš čia lengvai įsistumė į šitą šoną. Va. Nuostabu. Dabar taip šitą. Čia puikiai matosi, kur minusas, kur pliusas. Viskas puikiai parodyta. Ne, jeigu aš šitą įdėsiu čia, man galbūt bus sunkiau įdėti paskutinį šitą pliusinį kontaktą. Ne, ten minusinis kontaktas. Taip, tai čia būtent, kur lituosis minusinis laidas.
Dedu į tenais, į gilį ir neįdedu. Dar kartelį. Ne, čia reikės kažkokio prietaiso, nes su pirštais neprieinu. Tam reikalui puikiausiai pasitarnaus pincetukos. Tad štai. Hopt. Ir įstumėm. Hop. Hept. Kontaktas vietoje. Antroje pusėje išlindo auselė, kur reikės prilituoti laidą. Bet pala, bet plaki, o ką tu darysi su šituo kontaktu, kuris yra visiškai sunaikintas, a? Kaip tu čia dabar išsisuksi? Nu va, matot, taip ir išsisuksiu. Jau sudėjau visas tris blekelės, tas kurias kontaktinės čia, ir va tos ketvirtos trūksta. Bet aš esu jau seniai iš Čainos parsisiuntęs va tokių kontakčiukų. Ir pažiūrėkime, kaip jie čia įtiks. Man reikia būtent kokio čia pliusinio. Jo, man reikia pliusinio kontakčiuko. Tai reiškia, kad be spiruoklės. Tuoj pat aš jį čia ištrauksiu iš šito maišiuko. Aha, čionainas. Ir labai reikia manyti ir tikėtis, kad jis čia įtiks. Štai toks kontaktukas. Prie jo lituosis laidukas. Ir dabar... Ta-ta-tam. Ne. Jis čia yra gerokai per platus. Na, bet nieko nėra nepakeičiamo, ne? Šiek tiek dildis. Ir galbūt čia viskas tuoj bus gerai. Ne. Dildis aš čia nenaudojau. Ir iš šitos blėkutės padariau štai tokią blėkutę. Kaip matote, čia kampai yra užlankstyti. Tai padariau replių pagalbą. Štai tokių. Su mažais kraščiukais, po truputėlį. Tiesiog užlankščiau šitos kraštelius. Ir va, gavusi toks mažytis kontaktas. Tai dėkoju Tomai už šitas replės. Jos man tikrai labai praverčia. Ir dabar šitas kontakčiukas čia tinka tiesiog tobulai. Štai paimsiu ir įstatysiu netgi be pinceto. Aha, tuoj būsiu prisišnekėjęs, ne? Va. Hop. Nu, puikiausiai. Štai čia bus išlys kontaktas, prie kurio lituosiu laidą. Nu, biškelį priešinasi. Tai gerai, nes čia turi būti šiek toks pasipriešinimas. Bet prieš tai testuodamas buvau idėjęs be nieko. Ir iš čia įlindo gražiai, tačiau dabar va kažko susivažiavo. Bet gerai, čia šiek tiek dar palenkiau, kad būtų šiek toks pasipriešinimas. Va, ir viskas, kontaktas yra. Čia puikiausias gabalėlis išlindo prilituoti laidui pliusiniui, tad nice. Dabar jungi lituoklį, kaitinu, lituoju laidus, nu jau artėja testas. No, hold on. Nebus dar greito testo, nes, nu, kaip visada, šūdmeistriai susimauna. Ir nors kai kurie sakote, kad taip savęs nevadinčiau, bet aš toks esu. Ir žiūrėkit, ne čia aš turėjau šitą, ne tokį, na gerai, čia tokį kontaktą įdėjau, bet aš susimaišiau, nes tenais, pačiame gale, va šitas kontaktas, na, turėjo būti su spiruoklė kontaktas, o dabar liko abu kontaktai pliusiniai. Tai čia įdėjus bateriją, matote, čia irgi po šią spiruoklę yra tas taškinis kontaktas, skirtas pliusui. Tai man čia reikėjo dėti kontaktą ir visai netokio su spiruoklė. Ok, dabar viską perdarysiu taip, kaip turi būti. Nu, žinokit, aš dar čia gerą pusvalandį prasiknisau prie šito kontakto, nes, va, kaip matote, šita blėkutė, kur sulūžo, čia buvo visai ne spiruoklė, o buvo užlenkta blėkutė. Visa tai buvo tam, kad būtent ten gale įdėti bateriją yra gan sudėtinga, jeigu ten yra spiruoklė. Ir kaip matote, šitą spiruoklę trumpinau tiek, kad būtent galėčiau
įdėti bateriją, nes jeigu yra ilga spiruoklė, dedant bateriją šitaip, matote, jau trukdo šitas kontaktas, va šita spiruoklė. Ir dabar aš va tik tokiu būdu galėsiu įdėti bateriją. Pirmiausia, ją įstūmės va čia, tada jį truputėlį pasideda ant spiruoklės, tada šitą spiruoklę šiek tiek suglaudžiu ir va, baterija įeina į savo vietą. Va tik tokiu būdu, kitaip man čia neišėjo, nes vietoj šito kontakto aš turėjau lankstyti tokią blėkutę, nu, čia būtų dar desnė machinacija. Iš mano pusės, žinoma, galvojau daryti tai, bet sakau, tiek jau to, man užteks ir šitaip kaip gausis, aš mokėsiu naudotis, kaip įdėti šitą bateriją. Žinoma, žmogui gavus tokį terminatorių būtų gana sunku čia įdėti bateriją įstatyti, nežinant šitų visų machinacijų, bet man tai netrukdys. Tad dabar jau tikrai toliau lituoju laidus prie kontaktų ir artėjam prie testo. Terminatorius vis dar iš tai šardytoje stadijoje. Laidai maitinimui jau prilituoti. Ir čia sudėtos trys baterijos. Nu ir dabar išbandom, kaip čia kas. O! Akis šviečia raudonai. Nice. Šitas mygtukas vidurinis būtent taip. Ką reiškia šitas? Wow. Terminatorių šaudo ir akis blikčioje. Winchesteris. Daug šūvių. Na, o čia? Oh, that's cool. Ir garsiausia frazė Terminatoriaus. I'll be back. Nu, labai džiugu, kad elektrinė dalis veikia. Tai jau dabar sudėliosiu viską į vietas ir bus paskutinis eksperimentas, bandymas ir paroda. Baby, I'll be back.